Vaikų pasaulis - mūsų pasaulyje. FM 99 eteryje skamba kiekvieną penktadienį 10:20. Kartojimo klausykite sekmadieniais 10:10 ir internete fm99.lt. Vaikų pasaulis - mūsų pasaulyje. Prie laidos finansavimo prisideda spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Sveiki, gyvi brangūs FM 99 klausytojai, vaikų pasaulis mūsų pasaulyje, FM 99 eteryje. Tad studijoje prie mikrofono, kaip ir visuomet tokiu metu, esu aš Eglė Malinauskienė ir labai džiaugiuosi galėdama pasakyti labas Alytaus jaunimo centro jaunųjų žurnalistų kursų narei Vėjūnei Vislavičiūtei. Labas, Vėjūne. Labas. Labai malonu tave matyti pirmą kartą studijoje, taip? Taip. Na, šiandien mes su Vėjūne kalbėsime ir kviesime ir jūs, mėlyjei, padiskutuoti, gal net ir paskambinti mums į studiją. Ar tiesiog pamastyti apie laisvalaikį, apie tinginystę, apie poilsį, ar pavyzdžiui, ilsėtis ir tinginiauti yra tas pats ar ne? Dar šiandieną mes galėsime pasiklausyti ir psichologės, vaikų teisių specialistės mintis išsakytas ir jos žiniomis pasidalintomis šia FM 99 eteryje, bet tai kiek vėliau. O dabar mes su Vėjūne kartu galėsime pasikalbėti iš tos žmogiškosios pusės, iš vaikų ir saugusių pusės, kas yra tinginystė. Vėjūne, ar tau tenka išgirsti, ar tu baigsi tingėti? Na, kiek čia galima tingėti? Na, kažką tokio panašaus. Nebaigsiu. Netenka girdėti? Ką? Netenka girdėti tau, kad kiek tu čia gali tinginiauti? Eik ten kažką padaryti. Netenka. Tai ar tu tinginiauji gyvenime? Apskritai, man labai įdomu sužinoti, žinai, kas yra ta tinginystė, nes galima pagalvoti, kad tinginystė tai yra labai labai blogai, o kita vertus galbūt tinginystė tai yra poilsis. Kas tau yra tinginystė? Man tinginystė yra šita poilsis, nu gerai, kartu su kartu patinginiauti, palsėti, kad šita, nu, kad nepersidirbtai ir kad sveikatai būtų geriau. Mhm. Tai tas, kai sako žmonės, tai aš dabar ilsiuosi ir aš tingiu, tai tas pats ar visgi skirtumas yra? Man šiaip tas pats, bet gal kiti galvoja, kad nu, kažkaip kitaip gali būti. Mhm. Iš tikrųjų, toks įdomus niuansas, toks, žinai, galvoji, nes gali sakyti, na, sakykim, nesitvarkau kambario, nes ilsiuosi, arba nesitvarkau kambario, nes tingiu. Tai kuris čia tas variantas, kaip tu manai būna? Gal nes tingiu, dažniausiai žmonės sako, šiaip tingiu, tai gal sakyčiau, kad kažkaip kaip ir blogesnis žodis, kad ilsiuosi. Mhm. Šiaip man labai įdomu, Vėjūne, esi penktos klasės moksleivė, ar ne? Taip. Ir pamokų jau nemažai, ir tie pokyčiai tokie jau ištiko tave šiais metais po pradinių klasių, kuomet jau kaip ir nusistovėjęs tam tikras ritmas, ir mokytoja viena, ir kažkaip atrodo, ir po klasės nereikia blaškytis, ir staiga penkta klasė jau yra pokyčių metas. Ar tu spėjai pailsėti, ar tu dar lankai kažkokias pamokinės veiklas? Aš šitą lankau muzikos mokyklą ir dar, aišku, žurnalistikos būrelį, tai šitą aš dar spėjau pasėt, spėjau namų darbus padaryti, nors nenoriu. Ar galima būtų pasakyti, kad namų darbus padaryti spėjai, nors nenori, kad jeigu nedarytum, tai jau būtų tinginystė, nes nenori? Na, kaip ir tinginystė būtų. Mhm, tai gal turbūt čia ir atsiranda to šiek tiek skirtumo, ar ne, kad kai negali daryti, nes nepajėgi, nes esi labai pavargęs, ir kai gali daryti, bet kažkaip, ne? Nenori. Tai čia jau būtų, čia turbūt būtų tas skirtumas, ar ne? Toks būtų gal ir skirtumas. Mhm. Užsiminėjai, kad po mokyklos dar lankai ir muzikos mokyklą. Taip. Ir kuo tu groji? Pianinu. Ar daug prireikia laiko Vėjūnė skirti būtent muzikos mokyklai, nes mes žinom, kad mokykloje praleidžiam pusę dienos, tada dar namų darbai ir dar muzikos mokykla, kuri yra tokia jau akademinė daugiau įstaiga, kur irgi daugiau pasimokyti, reikia daugiau pastangų įdėti, daug laiko iš tavęs atima, sakykim, na, tau reikia skirti muzikos mokyklai. Pavyzdžiui, pamokose ar namų darbams. Mhm. Daug? Šiaip rūpi koks gabumas, nes nu, jei labai, labai stipriai nori mokintis išmokyti kūrinį, tai gali ilgai užtrukti. Šiaip pamokos, man nedaug dabar pamokų yra muzikos mokykoje, tik kažkokios dvi
keturios kas savaitę pamokos. Jeigu nepriskiria solfedžio arba pianino, tai dvi per savaitę. Tai tu spėjai viską suderinti? Spėjau viską suderinti. A būna kartais vėjūnė, kad tingisi tikrai mokytis, nes aš atsimenu save, kai lankiau muzikos mokyklą, nenoriu tavęs kompromituoti, nes gal mokytoja klauso. Bet tikrai būdavo, kad arba pavargęs labai esi, arba nu, kartais tikrai tingisi, taip norisi nieko neveikti, pamokų neruošti, negroti, aš grojau kanklėmis negroti ir solfedžio nesimokyti, ir tiesiog neskaityti, nieko neveikti, tiesiog gulėti, va taip, va, kaip nežinau, kaip cukinijai kokie ar moliūgui. Taip, tikrai norisi. Yra toks, kartais užeina toks laikas. Užeina, tikrai. Ar gali sau leisti tokį laiką nieko neveikti? Gali tu sau leisti? Taip. Įmanoma irgi, ar ne? Įmanoma. Žiūrėk, o būna kartais taip, kad tėvai, pavyzdžiui, sako, kad tai va, tu čia nieko neveiki. Reikia gal tada, na tai tada kambarį pasitvarkyk, šiukšlės išneš knygą, paskaityk, kad žmonės iš šalies, na tikrai kitą kartą gal pagalvoja, kad neturi ką veikti, tai reikia sugalvoti vaikam veiklos, kad jie būtų užsiėmę, kad turėtų ką veikti. Ar jauti kartais tokį momentą? Kartais, taip. O ar reikia vaikam, kad tėvai sugalvotų, ką jiems veikti? Nu, patys gali šiaip sugalvoti, bet jei pats vaikas nori kažką veikti, bet nežino, ką tai gali tėvai pasiūlyti. Nes, žinai, ir psichologai, ir specialistai kartais patarė, kad nereikia vaikams siūlyti, kad vaikai, kai neturi ką veikti, tada jie patys susigalvoja, ar tai piešia, ar muzika įsijungia, ar tiesiog guli ant kilimo, ir tai yra labai gerai. Ir jis sako, kad reikia vaikams leisti to turėti nieko neveikimo laiko, ir visai nebūtina siūlyti milijoną veiklų. O ar tu pritartum šitai specialistų nuomoniai? Pritarčiau. Tas nieko neveikimas iššaukia, ar ne, kažką norą veikti. Nes kiek tu gali gulėti, ar ne, kaip moliūgas, kaip sakau, vidurį kilimą, ar ne? Bet vėjų ne tas laikas, kuomet lieka laisvas, ar vis dėlto dabar, sakykim, tavo kartos vaikai, ar jie ištiesimasi kažkokios kūrybinės veiklos, ar sporto, ar kažkokių kitų veiklų, ar kaip tu pastebi, ar daugiau, tai užima tą laiką, pavyzdžiui, koks telefonas, internetiniai žaidimai. Šiaip, mano klasiokai, kaip ir keli iš berniukų, labai sportiški. Ir keli iš mano draugų labai kūrybiški, kurie pasakas. Nu, šiaip, kaip ir daugiau prie telefonų internete, bet, nu, sakyčiau, tie, kurie pasakas per programėlės rašo, tai kad lengviau ten, nu, padarai klaidą, tai nereikėtų trinsiu šitų trintukų, kad tik jis galėtų ištrint greičiau viskas ir paprašiau ir geriau. Ir redaguoti geriau? Ai, na, redaguoti tai kai geriau. Tėvai mato, kad vaikai nikia į telefonus, tai nebūtinai jie neprasmingai leidžia laiką. Nebūtinai. Tik tai tėvam dažniau tas įtarimas gal kilo. Iš tiesų, tai vaikai randa ir prasmingesnių veiklų, nei kad taip. Žaidimai. Aš norėčiau, kad mes kartu paskaitytume keletą laiškų, kurie taip pat atkeliavo iš jaunųjų žurnalistų kursų jaunimo. Aš tai pavyzdžiui, Gustas rašo. Sveiki, mano vardas Gustas. Ir aš esu 5 C klasės Alytaus Švento Benedikto gimnazijos mokinys. Šiandien jums papasakosiu apie tinginystę. Man tinginystė gali pasireikšti bet kada, kartais net svarbiuose momentuose. Tingiu, nes turbūt, kad nusibosta tam tikri dalykai. Atsiprašau, tačiau kartais tingiu ruošti namų darbus, aišku, paruošiu, nes kitaip gaučiau dvejetą. Va, kambario susitvarkyti tai netingiu, nors ir retai darau, nes randu daiktų, kurių ilgai ieškojau, ir oi, kiek man džiaugsmo ir prisiminimų jie sukelia. Tėvai patingėti žinoma leidžia, tačiau vis primena mano pareigas, tai pagroti klarnetu, paskaityti knygą, žinoma, paruošti namų darbus ir, aišku, visokie kitokie namų ruošos darbai. Mokykloje mokytojai mūsų supranta, kai penktokui namų darbų užduoda tai nedaug. Fizinis ugdymas būna 3 kartus per savaitę, va ten nėra lengva. Tad kai grįžtu pėsčiomis namo, tai pirmas darbas patingėti. Tad noriu pasakyti, kad kai tingiu, tai tiesiog ir tingiu. Ačiū, Gustai, už tokį gražų laišką ir už tokias gražias mintis. Iš tiesų, tas tingėti yra, aš žinai galvoju, kad... Gal ir ar iš mano vaikystės, ar gal iš tokių ankstesnių laikų, nežinau kaip dabar, tas tingėjimas tai labai blogai. Jau būdavo tingėti, tai tiesiog nuodėmė. Netingėk, nes jeigu tingi, tai tiesiog jų sąžinė tada griaužia. Bet dabar galvoju, kad visai nebūtinai tingėti yra blogas dalykas, ar ne? Štai ir Gustas rašo, kad jau kaip ir poilsis.
Bet ar galima, sakykime, kaip tu manai, Vėjūne, tinginiauti, kol dar nepadarėjai visų darbų, kuriuos reikia atlikti? Nu, šiaip ir kaip negalima, bet jei, kaip čia pasakyti, bet jeigu planuoji daryti darbus po patingiavimo, patinginiavimo, tai galima patingėti prieš nedarant. Tai svarbu iš tiesų nepamiršti ir pareigų, ar ne? Leisti sau tingėti, taip, bet nepamiršti ir pareigų. Tuomet jau mes tinginiavimą galima palaikyti poilsiu ir save pateisinti. Va, pavyzdžiui, irgi mums rašo Erika Zablackas taip pat. Aš manau, kad tinginystė kartais man padeda, kartais ne. Man padeda tinginystė tada, kai kas nors, ką nors už mane padaro, tačiau tai naudinga tik man vienam. O tinginystė man nepadeda, kai būtinus darbus man vienam reikia atlikti. Dažniausiai, kai mama kažką paprašo atlikti, aš tingiu, o kai tingiu, žiūriu savo telefoną. Namuose aš turiu daug įsipareigojimų, pats svarbiausias yra atlikti namų darbus. Kartais gaminu maistą, kepu vištienos gabaliukus, nes aš juos labai mėgstu. Taip pat privalau gauti gerus pažymius ir laikytis higienos, eiti laiku miegoti ir daug skaityti. Tėvai mane retai palepina, tačiau už mano gerai atliktą darbą, tėvai man atsidėkoja, nuperka kažką saldaus. Aš manau, kad manęs tėvai ir mokytojai nesupranta, kai aš tingiu. Pavyzdžiui, kai mes ateidame liūdni į klasę, mokytojai užduoda labai daug darbų. Arba tėvai nesupranta, kai grįžtu pavargęs iš mokyklos, ant manęs pyksta, nes aš būnu nepadaręs namų darbų. Gal geriau netingėti, nes visus darbus kažkada reikės atlikti ir visi vis tiek pyks dėl tavo tingėjimo. Štai va, taip prašo Erikas. Būna taip, Vėjūne, kad ateini į mokyklą ir kažkaip neseina tos pamokos. Būna, tikrai būna taip. Ar tu pavadintum tai tinginystė, ar tai nuovargis? Kaip mokytojai sako, kartais Erikas sako, kartais mokytojai pyksta? Kartais, nu, gali būti nuovargis, jei, nu, gerai neįsimiegoji, vis tiek reikia į pamokas eit, nu, ten dar kažko gerai nepadarai, pavyzdžiui, nu, gerai vis tiek nesijauti, bet vis tiek reikia į šitą mokyką, tai kaip ir nuovargį, sakyčiau. O tu jauti nuovargį? Būna, kad vaikai iš tiesų pavargė, nes atrodo, tai ką, stigul, turi išsimiegos ir būsi, žodžiu, pailsėjęs, tai kas čia per dabar problemos ateini į mokyklą mokytis, ne visada tai būna, ar ne? Taip, nu, dar per daug miegoti tai irgi negerai, nes vis tiek, jei per daug, nu, jei persimiegi, tai galima, kaip ir, kaip čia sakyt, vis tiek pavargti. Kaip tu, manai, Vėjūne, kiek laisvalaikio reikia tavo amžiaus žmogui? Kaip tu įsivaizduotumėj, yra pamokos, yra užklasinė veikla, yra savaitgaliai. Man labai daug teko kalbėti su vaikais, jie tiesiog net pyksta šiek tiek, kad savaitgalį reikia namų darbus ruošti. Ypatingai sekmadienis, kur jau prieš mokslą, vėl prasidedant mokslo savaitį, tai tikrai sukelia tokio šiokio tokio ir įniršio, nes norisi pailsėti, gal ir patinginiauti šiek tiek, ko reikia juk važiūrėti į tuos mokslus leistis. Kaip manai, kiek to laisvo laiko reikia vaikui pailsėti, va tavo amžiaus vaikui, pavyzdžiui? Tiksiai nežinau, bet, nu, gal kažkokį laisvą dieną būtų gerai pailsėti mano amžiaus gal kažkokiam vaikui. Nu, rūpi, kiek pareigų turi, nu, kokia mokykla, nes visos mokyklos turi, nu, kaip ir skirtingus ir karišius. Pavyzdžiui, Piliakalnį, aš, nu, daugiausiai tai dabar 5-6 pamokos. O vienai draugiai, kuri yra Dzūkijoje, tai 7. Nu, tai daugiau rūpi, sakyčiau, kokios pareigos, ar tokios sunkios kaip ir pareigos, nuo to rūpi, kiek laisvalaikio turėtų žmogus. O jeigu, sakykime, žmogų pavadina, tu tai tinginys ar tinginė, tai žaidimas? Nu, rūpi dėl žmogaus, nes kai kuriems nerūpi, kada kažkas taip vadina jiems, o kai kuriems rūpi, tai daugiau rūpi ant, sakyčiau, dėl žmogaus daugiau rūpi. O kas yra, kaip tu manytum, kaip sako, žinai, jau supyksta, sako, oi, tu tinginys, ką tu laikytum, ką tu manytum, kas yra tas žmogus tinginys, o kas yra, na, tikrai negalimas pavadinti, kad va, tinginiu pavadina ir nepelnytai pavadina, tai kas, kaip tu galvotum, yra iš tiesų žmogus tinginys? Nu, kad iš vis nieko nedaro, iš vis visą dieną ten guli lovai nieko neveikdamas,
kiekvieną dieną, visą dieną guliu savo lovai. Mm-hmm. Nu, nebent nusirga ir turi gulėti lovai, bet jei viskas gerai su sveikata, tai nu, jei visą dieną guliu lovai ir nieko nedaro. Netlieka pareigų savų, taip. Ar ne? Taip. Tik tai tinginiauja. Iš tiesų, tai va tokį žmogų jau galima būtų pavadinti tinginiu. Taip. O tokį, kuris atlieka darbus ir kartais leidžia savo patinginiauti, tai jau ne. Ne. Štai, žinai, ir vaikai kartais patinginiau, bet ir suaugusiai, aišku, čia visi mes žmonės, ar ne? Taip. Kaip tu galvoji, ar pateisinama yra, kad, pavyzdžiui, na, tėvai, sakykime, ar ten valgyt nepagamina, ar ten kažko nepadaro, nesutvarko, na, nežinau, ko jie čia visko gali tikrai netlipti. Tikrai pateisinama, nes dar darbai gali daug sukelti streso. Nu, ir dar, nu, tas... stresas iš darbo ir dar ten namų pareigas daryti, tai nu, iš karto namų pareigas daryti, tai gali nu, su sveikata nelabai padėti. Tai vaikų akimis tėvai irgi gali, ar ne, tą sau leisti, ne tik vaikai, bet ir tėvai taip pat. Nes, žinai, mūsų dar vienas kolega, Ignas Blaževičius iš Jotvingių gimnazijos ir jaunų žurnalistų kurso, jis rašo apie savo mamą ir mamos žodžiais. Mano mama irgi žmogus, ji kartais tingi. Iš tiesų labai įdomu išgirsti vaikų požiūrį būtent ir į suaugusį žmogų, žinai. Aš paskaitysiu, pacituosiu, ką jisai sako. Keista, tačiau tinginys užklumpa ne per mokslo metus, o per vasaros atostogas. Kartais juokauju, kad gal per daug turiu atostogų. Vasarą daug keliauju su sūnumi Ignu. Sugrįžus iš kelionio aplanko svečias tinginys. Tada pasiemu papildomas atostogas nuo namų ūkio darbų. Galiu ištisas dienas gulėti lovoje, nieko neveikdama arba skaitydama knygas. O kai pasineriu į knygas ir pabaigos nematyti, rėjo vieną knygą po kitos. Taip nutiko ir šią vasarą sugrįžus iš Prancūzijos per kelias savaitės perskaičiau 6 knygas. Nuo maisto gamybos gelbsti greitieji patiekalai. Tačiau yra tingėjimų pliusų. Tai artimesnis bendravimas su sūnumi, šilti pokalbį, sulaukiu 5 žvaigždučių aptarnavimo. Mes taip juokaujame, kai namuose girdisi, ar gali atnešti ar nunešti. Man tinginystė nekyla iš nuovargio, tai labiau jausmas, kai perdegi, per daug atiduodi savęs kitiems ir kūnas bei protas reikalauja atokvėpio, pasakoja mano mama Loreta. Tai štai Ignas tokį interviu padarė su mama ir mama taip pat visiškai nesigėdydama sako, kad patinginiauja kartais. Tai žiūrėk, atrodytų gali kelias dienas gulėti lovoje, skaityti knygas, valgyti greitą maistą ir tikrai galėtum pavadinti tinginystę, bet blogo tame sunku čia išvelgti. Nėra blogo, sakyčiau. Nu, jei dirba kažkokį darbą, kur dažnai reikia su vaikais ir ypač nesuauklėtais vaikais labai išdykusiais, tai sakyčiau, kad gerai palsėt, patinginiaut. Nu, dar knygų skaitimas labai geras, nes gali lavinti šitą atmintį, nu, kūrybiškumą ir dar, nu, žinias rūpint, kokių knygų skaito, tai žinias dar gali palaivinti ir taip toliau. Visur galima išvelgti privalumų, jeigu esi žmogus optimistas, ar ne? Tai vėjų, ne dar mano visai į pabaigą klausimas. Koks yra pats tobuliausias laisvalaikio ir tinginystės metas tau? Jeigu tu galėtum pasirinkti, tai tobuliausias, pats geriausias tas laisvas laikas, kurį galėtum tu pasirinkti. Užsakymas tavo. Nežinau. Jei kaip ir tinginiauti ir kažką dar veikti, tai gal su draugais kažką ten daryti, kažką pramogauti. O šiaip viena, tai lovai gulėti. Tiesiog gulėti ir nieko neveikti. Taip. Ir tai yra geras patarimas iš ties turbūt kiekvienam žmogui ir vaikui ir suaugusiam. Sakyčiau taip. Ačiū tau, Vėjūnė, iš ties buvo labai įdomu išgirsti tavo mintis. Žinai, kokį aš tau dar klausimą noriu užduoti? Tokį, kuris yra tradicinis FM99 svečiams. Ar tu galėtum pabaigti į sakinį man patinka? Tiesiog skaiti man patinka ir pratesti, kas patinka Vėjūnė. Šitą, man patinka muzika, man patinka, sakyčiau, kad rašyt, man patinka piešt, man patinka katės, man patinka šiaip gyvūnai. Toliau nežinau, kas kita. Daug dalykų patinka. Šiaip daugelį, bet aš dabar ant vietos negaliu sugalvoti.
Na ir gerai, svarbu, kad yra daug dalykų, kurie patinka, nes tai tikrai yra labai geras dalykas. Sako, kuo daugiau dalykų patinka, kuo daugiau žmogus gyvenime visko nori, tuo yra sveikiau, tuo yra geriau. Svarbu viso to siekti, netingėti siekti to, ko labai nori ir kas labai patinka. Ačiū tau, Vėjūne, šiandien už tavo išsakytas mintis. Labai ačiū, kad atskubėjai į radijo studiją. Aš tau linkiu geros nuotaikos, geros dienos ir sakau iki kito susitikimo čia pas mus FM 99 vaikų pasaulyje. Gerai? Gerai. Iki. Iki. Na, o jums lyg klausytai priminsiu, mes kalbėjome su Vėjūne Vislavičiūte, Alytaus jaunimo centro jaunųjų žurnalistų kursų nare, taigi kaip ir kalbėjome su Vėjūne, labai svarbu yra pailsėti, patinginiauti, nieko neveikti, leisti sau iš tiesų, na taip atsijungti nuo visų darbų, rūpesčių, nuo planų, jų visada bus, o va patinginiauti truputėlį, nepiktybiškai, tikrai yra labai svarbu kiekvienam iš mūsų. Vaikų pasaulis mūsų pasaulyje. Laidą iš dalies finansuoja Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Vaikų pasaulis mūsų pasaulyje. Na kągi, mėlyje, vaikų pasaulis mūsų pasaulyje tęsiasi ir FM 99 eteryje tikras vaikų pasaulis. Į mūsų studiją atskubėjo vaikučiai iš tuoj mes sužinosime kokios mokyklos, kokios klasės. Sveiki, vaikai. Galite garsiai mikrofonus pasisveikinti. Sveiki. Sveiki. Labadiena. Iš kokios mokyklos jūs atkeliavot? Kokios klasės esate mokiniai? Šaltinių progimnazijos klasė antra C. O, iš antros C. Siunčiame linkėjimus visiems jūsų mokyklos vaikams, kurie šiuo metu yra turbūt užsiėmę pamokų ruošą. O jūs tai viešite radio studijoje. Vaikai, žinokit, mes šioje laidoje, vaikų pasaulis mūsų pasaulyje, kalbam apie tinginystę, apie tingėjimą, apie poilsį. Sakykit, ar jūs kartais tingit? Taip. Kažkas sakė taip, kažkas sakė ne. Bet ar galvoju, tas pasakymas, kad aš tai tingiu, tai čia geras dalykas ar blogas, kaip jūs mano tingėti? Blogas. Blogas. O kodėl blogas? Ir gal geras. Uh-huh. O kodėl blogas? Dabar tie, kurie sakėt, kad blogas, pasakykite, kodėl blogai yra tingėti? Nu, kodėl? Todėl, nes tu tingi ir tu nieko nedarai. Mhm. Nieko nepasieki, kaip tingi. Mhm. O kodėl gerai kartais patingėti? Sunku pasakyti, ne? Taip. Aš tai pasakysiu, kodėl labai norisi pailsėti kartais, ar ne? Ar tu sutiktum su manimi? Taip. Nes iš tiesų, va, tas kalbant apie poilsį, apie tinginystę, ar jums būna taip, kad kartais grįžtate namo ir norisi nieko neveikti, tik tai gulėti ir nieko nedaryti, neruošti pamokų, neskaityti knygų, nežaisti, nevalgyti, tik tiesiog pasilsėti, ar būna taip? Taip. Ar dažnai tai būna? Ne. Ne. Tik tai kartais, ne? Taip. Kodėl tau kartais tai būna? Nepaklausiu tavo vardą. Ai, nu, nes mes mokyklai daug dirbame. Mhm. Ir pavargsti kartais, ar ne? Mhm. O būna taip, kai jūsų taip norit nieko neveikti, kad ateina tėveliai ar kažkas iš suaugusių sako, o kodėl tu nieko neveiki? Tai gal tu knygą paskaitį, gal kambarį susitvarki, gal dar kažką nuveik. Ar būna taip? Taip. Taip. Ir ką jūs tada galvojate? Ar gerai tie pasiūlymai? Ar norisi, kad leistų jums tiesiog nieko neveikti? Ne. Kas ne? Norisi, kad leistumis nieko neveikti kartai suaugę žmonės? Taip ir ne. Ir taip ir ne. Tai kartais reikia idėjų, ar ne, ką čia paveikti, kai neturi ką veikti, ar ne, kad pasiūlytų, nes kartais nesugalvojam, ar ne, bet kartais ir norisi, kad nieks nesiūlytų ir akis nelystų, ar būna taip? Taip. Sakyk. Nu, mano mama kartais, nu, ateina ir sako, kad ar gali išvesti šunį savaitgalys, ji per tą laiką tada padaro valgyti. Na va, tai... Aš tau tik, o ne. O tai tokiu atveju tu tingi, ar kaip tik esi pavargus ir dėl to ne, ar tingi, nes skirtumas šiek tiek yra? Nu, galima sakyti, kad tingi. Bet įveiki savo tinginuką? Taip. Ar svarbu įveikti tinginuką? Labai. Aha, nes gali taip užsitingėti kitą kartą žmogus, ar ne, kad nieko nenuveiks. Ar svarbu įveikti tinginuką, kai užklumpa? Taip. Svarbu. O tai čia, o sunku? Nelabai.
tiesiog prisiverti padarai ir tada savim didžiuojasi, ar ne? Taip. Tai ką jūs dabar visiems tiems vaikams, kurie mūsų klauso patartumėte? Kai tinginys užklumpa ir kai nieko nesinori daryti, ar sau leisti nieko neveikti, ar vis dėlto įveikti tinginuką ir padaryti? Įveikti. Kad ir kaip sunku bebūtų, ar ne? Taip. Na va, tai labai ačiū jums, vaikai, už tas mintis, kuriamis jūs pasidalijote. Aš žinau, kad šiuo metu jūsų klauso ir jūsų tėvelį, ir jūsų draugai, kaimynai, gal močiutės. Tai aš labai kviečiu jūs kažko palinkėti. Ne visi prie mikrofonų sutilpote. Tai aš padarysiu taip, kad visi mikrofonai labai gerai girdėtųsi. Ir jūs galite visi, iš kad ir iš toli, kas iš arti, kas iš toli, pasakyti po kažkokį vieną linkėjimą savo tėveliams, ar broliams, ar sesėms, ar senelėms, kaimynams, mokytojams. Po vieną žodį pagalvokit, ko jūs norėtumėte jiems palinkėti ir garsiai palinkėti. Tiesiai, kad visi girdėtų per radiją. 3, 4, linkim. Sveikatos. Gero darbo. Būtų sveikatos. Sveikatos, gero darbo, ko dar? Meilės. Meilės. Ko dar? Džiaugsmo. Ar laukiat vaikai rudens atostogų? Taip. Tai per tas atostogas jūs ilsėsitės, ar tinginiausit, ar mokysitės per atostogas? Ilsėsimės. Viską suderinsit, net ir mokysitės per atostogas? Taip. O, tikrai? Nemanai tu? Tu nemanai, ar ne, kad reikės mokytis? Ilsėtis, bet ir pasimokyti kartais. Labai ačiū, kad šiandien atėjote į studiją. Aš linkiu jums sėkmės moksluose, gerų atostogų, kurios jau artėja. Ir tikrai, kai jau norisi pailsėti, aš labai linkiu kartais patinginiauti, pailsėti, bet ir aišku, kaip ir jūs sakėte, įveikti tą tinginuką, kuris mūsų užklumpa. Ir ačiū, kad nepatingėjo šiandien ateiti pas mūsų į studiją. Prašom. Ačiū. Viso gero. Ate. Viso gero. Na, o jums, mėly klausytojai, tikrai galiu tik tai pakartoti jaunųjų FM 99 svečių palinkėjimą, kad labai svarbu leisti savo pailsėti, patingėti, bet jau kai leidžiame savo patingėti, tai reikia, kad tas tingėjimas neužsitęstų, reikia įveikti tinginuką ir visgi padaryti tai, ką padaryti reikia. Vaikų pasaulis mūsų pasaulyje.